Sveikinimai Lietkabeliui, Lietkabeliui patekus į ir treneriui Čanakui patekus į KMT ketveriukę. Visi žinojom, koks svarbus tas mačas čia, tai nėra ką labai daug apie svarbą kalbėti, manau. O blogiausiai, kad mes davėm per ką kalbėjom prieš rungtynės, kad na, negalim leisti jiems pelnyti tų lengvų taškų vadinam. Tai čia buvo didžiausia mūsų problema, nes na, Lietkabelis žaidžia tikrai solidų krepšinį ir ne tik LKL ir Europos taurėj matėm irgi paskutinės rungtynės prieš Metropolitan namuose. Tikrai super, super rungtynės ir čia parodo jų tą lankstumą ir Čanacho labai gerą įdirbį su komanda, kad jie netekia vieno žaidėjo, jie sugeba iš karto, jiem vienos treniruotės užtenka persiorientuoti ir žaisti truputį kitokiu stilium nei su Oreliku. Tai mes žinojom, Orelikas, kad taip nežais, tai žinom, kad jie žais tokiu stilium ir mūsų didžiausios problemos buvo gynyba, ypač pirmoji pusė. Būsiu paprastas, bet 5 kartus nereikalingos pagalbos iš stiprios pusės mums kainavo 15 taškų, jų maldūno išprovokuotos 2 pražangos, pirmoji pusė 4 taškai ir pabaigoj tie 3 atkovoti kamuoliai kainavo vėl 6 taškus, tai čia 25 taškai, tai čia krepšinė vien dėl to tu gali pralaimėti rungtynės. Tai va dėl to gaila, kad patys nepadarim darbo taip, kaip reikia. Taip, gali tu pralaimėti rungtynes, bet tu žinai, kad tu padarai darbą tikrai gerai, viską, priešininkas yra geresnis ten ir taip toliau. Bet vis tiek, nežiūrint ir į tai, mes turėjom savo šansus. Taip, atkovoti kamuoliai gynyboj vienas dalykas, bet mes puolime dėjom iki laisvų ir lėpų iš po krepšio metimų ir laisvų tritaškių, kurių norėjom, bet jų dėja nepatakėm paskutiniam minutėm. Tai turėjom šansus, gaila, kad atsivežėm tuos -4 iš namų, tai tas ir nepadėjo. Trečiame kelnyje vienu metu buvo jau ir -12, vėliau abu vidurio puolėjai susirinko apie tas 4 pražangas, bet vis tiek atrodo, komanda tokia vienybė parodė. Ne, tai mes irgi reagavomės, irgi varžybiniam plane turėjom ir vieną variantą, kaip ginsimės, ir antrą, ir priklausomai, ką jie žaidžia, su kuo jie žaidžia, ką mes žaidžiam gynyboj, tai tikrai buvo dalykai, kurie nu, mum padarėm klaidų, nepasiteisino, bet buvo gynyboj tikrai dalykų, kurie labai gerai veikia ir vyrai šaunuoliai. Tai nuo tos geros gynybos mes ir užsivedėm ir su geru puolimu po to, pelnydami ir lengvesnių taškų, ir greitam puolime, ir surasdami tuos laisvus metimus. Tai viskas prasidėjo nuo gynybos. Tai kaip irgi skaičiai paprasti. Pirmoji pusė 2 ketvirčiai po 24, 48, o įmetė 80, ne, tai antroji pusė yra 32 taškai, tai tokio čia kiekvienas treneris skaičių norėtų. Tu paties gailiaus faktorius, pirmoje pusėje 6 taškai, 2 pataikyti 3 taškai, rungtynės užbaigė su 25, tokį lyderio parodė. Taip, pirmoji pusėje gal irgi, kaip sakau, man pačiam nesinorėjo rizikuoti, kad jisai gautų 3 pražangą. Antram ketvirtyje, tada labai apribotų toj antroj pusėje, tai tas sprendimas toks buvo, kad jį išimti antram tam ketvirtyje tas paskutinės 2 minutės ir kad jisai nežaistų. Nes buvo tikrai tuo metu toksai geras kontaktas aikštelį, teisėjai leido tikrai grumtis geram kontaktą žaisti, bet visada gali gauti tą nereikalingą pražangą. Tai ir antroji pusė jisai turėjo žaisti ir tikrai, Deivis yra tas žmogus, kuris gali imtis tos lyderystės. Jisai ir ėmėsi ir manau ir dar bus ne vienos rungtynės, kur jisai imsis. Bet mes turim daug žmonių, kurie gali būti lyderiai kitose rungtynėse, tai tikiuosi tikrai tos tokio komandiškumo, tos dvasios, kur antroji pusė tas kovingumas, kur buvo, tai tikiuosi pernešim į sekančias rungtynės, o ištaisysim savo klaidas. We did what we want, we reached that top 4 of KMT. Today was game with 2 different half times. We start very, very slow, and we cannot play like this if the best player from opponent's team shoot like open threes like Elias.
against us today, so that was sign that we were not ready in the beginning. Second quarter we solved some situation, but in one moment in the third quarter we start play as a team and somehow we survived today. Treneris sako, pasiekime tikslą, esame tarp keturių stipriausių Karaliaus Mindaugo taurės ekipų. Rungtynės pradėjome labai lėtai, leidome varžovom mesti laisvus metimus ir buvo tai dviejų skirtingų pusių rungtynės. Gerai, kad vienu metu sugebėjome stabilizuoti situaciją ir išgyvenome šitas rungtynės. Yeah, it seems like first minutes of the game was like stressful for your team. Probably yes. I try to find the right word, but for sure that situation on that quarterfinals KMT was very unusual, and I'm very happy at the end that we reached final four of KMT. Klausimas buvo, ar žaidėjai pradžioje buvo nervingi, treneris sako, gali būt, ieškau tinkamų žodžių ir čia toks turnyro formatas, kur sukelia stresą, bet gerai, kad sugebėjome patekti į pusfinalį. Yeah, you had I forgot my mind, sorry. Yeah, Neptūnas center forwards, Jucikas and also Griciūnas had four personal fouls. So seems like yeah, you was playing against them. Yeah, but what you want to say now? Just yeah, it was like to plan to reach fifth for the one of them. So now I must say that like referee didn't call foul for him. I don't know, but we didn't have Gagić like in full shape after sickness, and he was our main post players. So if without him, it's very tough to force those bigs to make foul. Žemaitis and Berzinš, seems like they had some mini conflict during the game. I don't pay attention that we will talk about that, but it's our sixth game in 16 days, and in next 15 days we have more six games, so it's normal that it sometimes is not everything like in comfort zone.